Labas. Šiandien susitinkame Litexpo parodų rūmose, kur ir kaip kiekvienais metais vyksta nepaprastai įdomi paroda Baltic Fashion and Textile Show. Ir čia pamatysite ne tik Baltijos šalių gamintojų drabužių, aksesuarų, rankinių, batų ir kitokių labai įdomių dalykų, bet taip pat labai daug gamintojų iš užsienio. Tai šiandien noriu pati labai pasižiūrėti, ką jie turi įdomaus, gražaus ir taip pat pasiimsiu jūs kartu su savimi ir tikiuosi, kad jums patiks, tai einam pasižiūrėti, kas čia gero. Jau 4 metai kaip egzistuojam ir darom labai labai spalvotus, labai gražius ir išskirtinius rūbus su Lietuvos menininkų darbais. Tai va, šiuo metu yra 18 menininkų, kurie puošia mūsų suknelės, bet visą laiką pildo sąrašas. Tai va, ir labai, labai dailiai atrodo. Iš tiesų ryškės spalvės mūsų suknelės, nu, išskirtinės ir gatvėje jau kas pamato, tai visi atsisuka. Ir moteris, kurios įsigyja vieną, tai sako kaip liga, įsigyja vieną ir dar atsinaujina piešiniai ir vis noris tų naujų, nes daug komplimentų sulaukia. Ir šiais metais tokia naujovė noriu įsiterpti, mes taip pat pradėjome gaminti megztukus. Jie irgi labai labai išskirtiniai, priderinti prie suknelių ir iš tikrųjų labai labai šilti, kokybiški, taigi čia visas spalvų paletė suknelėse ir taip pat megztukose. Ne kiekviena išdrįsta apsirengti taip, nes lietuvės vis tiek mėgsta pilkesnės, tamsesnės, tamsiai mėlynas spalvas, bet jau daugėja ir tikrai mūsų gerbėjų ratas labai didelis ir moteris išdrįsta jau kaip pradeda ir sulaukia tą dėmesį. Man atrodo, kad vien tik apsirengus su suknele tokia ryškia, nes šypsena iš karto atsiranda ant veido ir ta diena kitokia ir tas ratas mūsų gausėja. Ir dar pastebėjau tokį dalyką, jeigu kuri moteris nedrįsta pirkti ir apsirengti, tai ji negali atsigrožėti, sustojusi ilgai, ilgai žiūri į mus ir į sukneles. Čia, man atrodo, pagal save kiekvienas daro, tai mes pačios esam tokios, iki artworkso jau buvo ryškios. Turiu iš senų laikų nuotraukų, kur su skirtingų spalvų pėdkelėm, aš jas tiesiog karpydavau ir po vieną dėdavausi, nes man patikdavo spalvas. Tai va, o artworks po biškį gimė tiesiog, kad reikėjo, pradėjau kurti rūbus ir norėjau išskirtinių dizainų ir lietuvių menininkų darbai labai užkabino, paklausiau vienų kitų ir visi sakė, jau seniai turėjom šitą idėją, taip norėčiau, kad mano piešiniai atsidurtų kažkur toliau ant rūbo, ne tik ant sienos, tai va, ir taip ir gimė. Iho reiškia ypatinga, charizmatiška originali arba angliškai you are charismatic original. Mūsų pagrindiniai gaminiai yra odos. Odą mes gauname iš Italijos ir viską gaminame Lietuvoje. Ir netaip senai pradėjome kurti ir būtent rūbų kolekciją. Megztukai, paltai, po trupučiuką. Pagrinde tai būtų 80% vilna. Ir tas toksai modelis, jis yra toks trupučiuk atrodo kaip oversize, tai labai patogus dėvėti ir pakankamai elegantiškai atrodo. Galima ir prie batelių, ir prie kerzų taip vadinam, ar ne, kad būtų patogu. Šio brendo įkūrėjos yra dvi moteris, Božena ir Aistė, tai jos kartu visą tai kuria mums moterims ypatingom charizmatiškom. Jeigu aš labai gerai atsimenu, tai jos tiesiog susėdo ir kartu norėjo sukurti nedidelę kosmetinę, pirmąją kažkokią tai rankinuką, kad būtų taip, kaip jos įsivaizduoja, kad tai turėtų būti, kad tiktų moteriams, kad būtų elegantiškos, įdomios ir išskirtinės. Dabar neseniai pabandėm sukurti, nes daug ateina vyrų, sako, kodėl nieko neturite mums. Tai vat, pirmoji kuprinė klajūnas būtų toks uniseksas, kad tiktų ir moteriams, ir vyrams. Gal vėliau kažką dar daugiau sukurs vyram, bet pakol kas rūpinamės moterimis.
aš manau, kad kiekviena moteris yra išskirtinė, jeigu jinai leidžia savo apie save tai pagalvoti. Tai tikrai yra kiekvienai, subalansuota kiekvienai moteriai, o jau drąsos reikalas yra tos moters. Mes esam Desk brandas, įsikūręs Kaune, Vilniaus gatvėje. Ir mes iš tikrųjų remiamės tą idėją, kad mada gali būti tvari. Ir tiesiog dalyvaudami daug parodų užsienį, važinėdami po parodas, ieškodami šiaip miestuose, ieškome brandų, kurie taip pat kaip ir mes stengiamės kurti tvarią madą. Daro, perdirba kažką naujo, prikelia antram gyvenimui daiktus, tai stengiamės juos parodyti Lietuvai tiesiog. Dusk, tai tiesiog mes, kadangi pusmetį gyvenom Berlyne ir kažkaip pažiūrėjant į Lietuvą ir galvom, nu, vis tiek planas mūsų buvo toksai. Ir grįžtant buvo koks. Ir tiesiog mano draugai Gabrieliai kilo tas toksai Dusk, jinai turėjo tą visada turbūt. Galvoja toksai, nežinau. Tai yra toksai, kai saulė leidžiasi toksai, ir pilnai nusileidžia toksai dienos ir tamsos tas perėjimas, labai gražus momentas, tai jisai mums toksai su tuo sės ir jisai Lietuvoje lygiai taip pat nepalieka abejingų. Taip, pas mus iš tikrųjų yra ne vienas, keletas daiktų perdirbta, iš tikrųjų labiausiai orientuojamės į batus, į avalinę, tai turime batų, kurie yra perdirbti iš butelių. Į gamybą taip pat yra įtraukiama vandens dumblių, kurie yra traukiami iš vandens, taip švarinant vandenį. Ir jie yra išdžiavinami, perdirbami, sumalami ir galiausiai iš jų gaminama puta. Jie sudaro ne visą, tarkim, pado dalį, jie dalį, procentinę dalį sudaro pado, bet tai jau tiesiog sumažina taršą, kurią galima gaminant batą pilnai, be putos. Tai jeigu pas mus batai yra perdirbti iš butelių ar perdirbtos medvilnės, tačiau rūbai ne visi. Stengiamės orientuotis į gamintojus, kurie gamina netoli, tai yra mūsų gamintojai Lenkai, kurie gamina Lenkijai, taip neišnaudoja žmonių trečiose šalyse gamybai. Taip pat kiti rūbai, kurie yra jau iš organinės medvilnės, kurią gaminant yra sunaudojama mažiau vandens, mažiau chemikalų, praktiškai visiškai naudojama chemikalų ir žymiai draugiškesnė medvilnė mūsų gamtai tiesiog. Visiškai esam nauji. Šią vasarą paleidau savo drabužių liniją ir visiškai naujokai ir tikimės sėkmingai dirbti drabužių kūrime, iš tikrųjų. Tai va, tikiuosi vis dažniau apie mus išgirsti, sužinosite ir tapsim labai gerai žinomi, atpažįstami, vertinami. Labai didelis ambicijos ir didelis siekis iš tikrųjų mano pačios. O visą tai pradėjau, atsirado dėl to, kad tas drabužių kūrimas, siuvimas man visą gyvenimą patiko. Bet kaip daugelis žmonių kažką mokosi, nukrypsta, kažkur įsidarbina,
tai vat, dirbau visai kitoj srity. Dabar, bet pajutau, kad kūryba, neišnaudoju savęs pilnai. Ir galvoju, kad reikia kurti save, realizuoti. Ir pradėjau tiesiog drabužius kurti. Aš labai norėčiau ir mėgčiau rengtis drąsiai, kitaip. Mėgstu gal kažkiek išsiskirti, bet, kaip pasakyti, ties, jeigu taip jau atvirai, tai dažniausiai išskirtiniai kažkokie modeliai būna labai brangus. Aš labai pasigendu klasikos, aš labai mėgstu klasiką ir jos labai pasigendu, nes labai yra daug kuriama laisvalaikio drabužių. Džemperiai, visokie ten, žodžiu, tai aš, vat, mano pirmas suvenys buvo marškiniai. Tada buvo, tada aš labai norėjau kostiumėlį konstravausi ir suknelės, tai vat, tiek marškinių. Čia mano pirmieji darbai iš tikrųjų yra pirmos kolekcijos, tada paltai, kurie irgi yra ir klasikinis stilius, ir oversizinis. Aš vadinu savo stilių modernią klasiką. Tos klasikos tokios patogios, kad va, užsivilkai atrodytum solidžiai, diplomatiškai, bet kad būtų patogus. Aš vat, to nerasdavau tiesiog kažkokios parduotuvės lentynose, kad užsidėjai švarkelį ir tu jautiesi super gerai. Nu, man kažkaip vat, varžydavo. Tai kažkaip nori vat, atrasti tokį viduriuką, kad būtų ir puošniai žmogus atrodytų, bet ir patogu būtų. Esame lietuviškas brandas, tai Drill Design, ir mes gaminame limituotas kolekcijos vyriškus ir moteriškus diržus. Tai mes egzistuojame jau kažkur 3 metai, o viskas prasidėjo dar, kai su savo kolega susipažinome universitete. Tai taip palaipsniui ir išvystėme idėją ir dabar konkrečiai vien susikoncentravę esame į diržus. Taip ir vystame jau šį projektą tiek užsienį, tiek Lietuvoje. Šiaip vat, kalėdinį laikotarpį būname visoje Lietuvoje, bet didžioji dalis į užsienį keliauja. Tai yra unikalus diržai, iš tikrųjų didžioji dalis nesupranta, kur galima tai pritaikyti, bet tai puikiai tinka prie ilgų marškinių baltų, prie suknelių, ant džinsų. Tai yra kiekvienas aksesuaras kiekvienai moteriai, kuris gali, tarkim, būti puikus rudens aksesuaro dalis, įvaizdžio dalis. Vat pagal užsakymą, individualų užsakymą mes gaminame būtent moteriškus diržus, tai gali būti įvairių dydžių, ilgių ir įvairių dizainų ir tiek ir spalvų. O visi vyriški ir moteriški unisex diržai, kurį mato čia, klasikinis metodas, tai ką jau sukūrėm tik, pristatom. Nėra individualių užsakymų galimybės. Tolimesni planai tai yra parduotuvio atidarymas, pavasarį jau startuojam. Ir pristatysim naujų kolekcijų, taip pat bus ir rankinės, bus įvairios piniginės, kosmetinės ir kiti aksesuarai. Grinai bus odinis aksesuarų parduotuvė, ko nėra Lietuvoje šiai dienai, kad viskas būtų iš odos vienoj vietoj. Tai va šitą pristatysim pavasarį. Planuojame Ogmios outlete atidaryti pirmąją savo parduotuvę.
lietuviškai mes tai vadinam žiogu, bet plačiai auditorijai, pasaulinė auditorijai mes pristatom hopper vardu. Kadangi žiogas vertinys tai būtų grasshopper, galbūt per daug sudėtinga suvokti ir ištarti, tarkim anglą kalbėms, tai tiesiog pritaikėm paprastą, smagų tokį simbolinį vertimą ir tai yra žiogas arba hopperis. Aišku, kad tai kaklo aksesuaras, jau turbūt supratot, nes aš su juo, tai kaklo aksesuaras. Ir paprastai žmonės praeinantys sako, a, tai per save teliškė. Arba, a, tai tikriausiai nukirptas kaklaraištis, ar jis išsitrauks iki tokio ilgumo, sakau, tikrai ne. Jo misija yra ir būti tokiu tvirtu, vyrišku stamatriu mazgu, nesiklaipyti kaip grakšti peteliškė ir neplevesuoti kaip kaklaraištis. Jis turi kitą konceptą. Tai yra nedidelis, vertikalus aksesuaras, kuris pasiėmė iš kaklaraiščio tai, kas jame yra geriausia, jo šaunų vertikalumą. Iš peteliškės jos puošnumą ir puikų užsegimą, lengvą užsegimą, tačiau turi naują vertę. Jisai turi ypatingą patogumą, nes vyrai paprastai, kai eina pro, tarkime, kaklaraiščius ar pro peteliškės, jie pradeda patys spaudyti savo kaklą, nes sako, ne, mus smaugia, mes nebenorim, mes norim vaikščioti atlapotais kaklais, tokie atlapaširdžiai ir iš kiek kvadratų. Tai žiogas leidžia būti tuo atlapaširdžiu ir atsilapojus kaklą, nes jisai vertikalus mazgas, jis uždengia tą prasegimo zoną. Kitaip tariant, žiogo herojus atrodo pagal protokolą, tarsi jis įsisakstęs iki ausų, bet jaučiasi labai laisvai. Kitas dalykas, va šitas dizaino, kaip čia sakyt, brekas tam tikras, tas trikampis, jis rodo, kad tai yra kabėjimo epizodas. Žiogas netiesiogiai važiuoja apie kaklą, kaip kad kaklaraištis, sakykime, ir dar smauktelna gerokai. Jisai per kabėjimo epizodą iš tikrųjų tiesiog kabo po apykaklės sparneliais. Tokiu būdu visiškai neverždamas ir žiogo herojus jaučiasi labai laisvai, atrodo puikiai, vieni komplimentai, daug dėmesio. Tik tai reikia paaiškinti, kad ne, tai nėra persisukus peteliškė, tai yra naujas lietuviškas dizainas. Taip, negalėčiau pasakyti, kad tai aš juos turiu, tai yra mūsų stendo puošmena, tai yra mano vyro Marijaus Piekuro tapytojo aksesuarai, tai yra miniatiūrinė tapyba aksesuaruose, taip tai aliejiniai dažai, tai visa, na, sakykime, tarsi visa stilistika yra ta pati, kaip tai būtų didelių parametrų, bet miniatiūra. Ir nuostabu tai, kad moteris gali jomis puoštis, na, sakykime, net ir vyrai, nes matome tokių visiškai vyriškų siužetų, sakykime, vyro profilis, tarsi vyriška ranka laikanti kortą. Taigi gali puoštis ir vyrai, ir moteris, bet įdomu tai, kad dažnai šitų aksesuarų nukabinus ir, tarkime, įdėjus nedėlį remelį, jisai gali puošti interjerą. Kitaip tariant, aksesuaras, kuris niekada negulės stalčiuje, jisai arba puoš moterį jos, šventės metu, pokelio metu, arba tiesiog tuomet, kada jinai nori būti graži ir laiminga, arba galbūt būdamas remelį puoš interjerą. Vieną kartą eidama į tokį fashion madų šou, įsivaizduoju, kad viskas yra žiauriai brangu ir į ten einu pasižiūrėti, ką turi gražaus, galbūt kažkokių idėjų, ką pasisiūti, bet niekada neplanuoju nusipirkti, nes aš manau, kad kainos bus didelės. Bet mano nustebimui, šį kartą mes čia turime outletą, tai yra mados ir aksesuarų outletas iš visų Baltijos šalių gamintojų. Ir tik įėjus pamačiau kainas, kad tai yra 12-15 eurų, tai yra labai nebrangu ir nekantrauju eiti viską apsižiūrėti, ką turi gero, ką turi įdomaus ir einam parodysiu jums taip pat.